Лидокистус. Sveiki visi, palauk Vlado, neskubėk, jis jau, kaip supratot, šiandien su Vlado ir Nevėžis, o Vladelis, vienu žodžiu, jo, sugalvojom iki Nevėžio dalėkt ir pasižiūrėt, kaip ten gyvena už tie Nevėžio ešeriukai. Pagrindinis tikslas prasiplaukt vat, nuo įsileidimo. Nuo Šilelio kaimo, jeigu taip galima pasakyti, iki Duobės ir pagaut vieną kitą šerioką. Oras kol kas labai geras, bet nuo pietų lietų rodo. Ir dar, bičiuliai, vat, daugam įdomu, turbūt bus, kur Nevėžis reis laivą apačioj. Tai va toks vat, slypas, galima sakyti. Jisai kaip ir smėlio padarytas, bet realiai, žinokit, labai neblogai ir su dviem varomais be problemų įsileisit. Aikštelė prastumdyta yra. Vienu žodžiu, viskas super. Nu, dabar Vladas parūko ir šaunam į pirmą tašką. Kirti. Ir kas, ir nemažas ladelė? Kai tu pažiūrėk dar koksai. Laptis. Laptis pirmas, nu. Čia, nepraėjo nei pusė dienos ir mes atsidarėm. Lauk, Vladai. Aš nežinau, kaip stiką mes vadinam, tai žinau, ką žinau, kaip vadinam, mes stikais vadinam, ar kaip stikais. Pagaliukas. Kai tu? Tai kai tu, Vladai, kai moki, tai netrunki. Bet pažiūrėk kokia. Nu, svarbiausia gerai su ekologu susirast. Bet matai, va, teisingai suprantį parodė va, tokį nedidelį burelį, va čia, kai skaityk po vidurį. O aš tave permečiau turbūt. Kur tavo valas? Ai tau. Gal buvo? Ne, čia aš gal užmečiau ant tavo. Tai man, mano toliau biškinas. Bet tai vat grinai įrodė, supranti, toks vat burelis. Ir nes ir palaivų dabar vat ten biškinai. Bet svarbiausia, kad visai tokie gražus. Žiūrėk, tink. Bet tai kokia įmytė. O, Vladai, kas čia? Užtim reikia nuotrauką padaryti kokią suprantį. Nors vieną. Nu, žiūrėk, tink. Op. Bet taip supranti, gerai jau tiek padaviau ir vis tiek ne. Į padaviau ir ne. Oi, dar vėmai. Šiai yra kažkaip ne. Bet pirmatė taip jau gerai, per žaptus dar kirtau. Gal kokią džigrigiuką dar pabandyčiau. Vis tiek vieną išprašiu. Bet tokie įmytė.
Ne. O, pasivėjo. Kai tu, kai čia laužia, vada, kas čia? Kur čia tau? Kai tu, pažiūrėk, lapcis. Tai kai didumą. Tu sakai, nesivėja. Ja, jis kaip turi būti. Turėtų kažkas tai būti čia. Kai tu mane permetėjai? Nors ne, gal nespėjai. Vėjas pučia čia kas čia. Ką? Tai kokia čia turi būti? Kopūstinis. Mano vietėtų. Jo. Pakirsi šiandien? Jo, matas, vėjas makaluoja. Srovėja vieną pusę, vėjas į kitą pusę. O. Gražus. Ką tu? Prarijas, auksinukas. Bet tokia įmytė neblogai girdė, apvalus net. Nedidelį, bet apvalus. O, žiūrėk, ant žygo, Vladai. Kai... Jo, gražus. Kairovė. Ką tu pažiūrėksi? Auksinukas. Net ant žygo. Jo. Nu, žiūrėsnis biškiai. Yra, čia jų masiškai. Ką tu pažiūrėk? Auksiniai. Auksiniai kimba man. Buvo net iššoko padlėščiakas. Jau tu, Vladai. Šinaras. Kiek žuvies. Link, link, tai lenkia. Rovė. Žiūrėlis? Jo, o, kas įgražus. Nu, va, norėtum. Taip, taip, jau ten, kai raunant tos, ypač dar ant srovės, nu, sroviniai. O, ovo. Vladai, pažiūrėk. Nereik šerpoką tau tik tai paruošti. A, girdi. Sakau, nereik šerpoką tik paruošti. Panašu į silkę. Arba į lampačių. Ne, silkė, sakau, kad ten, jeigu paruoštum labai greitai, tai nors va į tą pusę, žiūrėk, bandysim. Bet aš nežinau dar. Sargiai savo kuotą neužkūtų. Ne, sargiai tik slibiniukas. Bet tai uždėjau, supranti, o, jis atsargiai neužkūtų. Ant vežiuko daug smėgė, tai yra. Yra ir tų lydekų čia. Yra, Vladai. Kažkaip vandenį didesnis biškį atrodė. Čia dabar labai staigiai sumažėjo. Ne, ne išmerinis, bet
Bet, nu, pagal seną gal ir tiktų. Bet kalimas tai toksui. Sio. Bet va, žiūrėk, tarp mėtim tarptų, matėj, kur tas mano. Tie šeriukai nekalė, va. Ir čia netoli, bet buimt. Pažiūrėk, kai nori. Jo. Seks impaktą, susigrūdės iki šiknos. Taip. Supranti, Vladai, kas yra, kaip ir sakiau, tą reikia pagauti biškį, nu, cinkelį tą tokį. Seniai mes buvom tam nevėžį, kaip čia kas. Susiorientuot. O dabar jau viskas gerai.